Taigi sveiki visi, su jumis ir vėl aš Nojus ir šiandien aš kuriu tokią pamokėlę, kaip pasidaryti dauginimo mašiną. Taigi bus taip. Čia dedam šitą, jis vadinasi Energy Condenser. Po to iš kiekvienos pusės purelai, šiaip tai reiktų dėti, va taip va. Dabar taip ir taip. Ir po to kolektorius. Kodėl aš tokius kolektorius pasiėmiau? MK3 reikia pasimti. Na, jie šiaip tai yra geriausi. Gerai, taip, taip, taip. Dedam, taip, taip, taip. Na, vienu žodžiu, iš visų pusių apdėlioti relai reikia, kad jų iš vis nesimatytų. Taip, taip, oi, taip, taip. Na, štai ir mūsų dauginimo mašina. Sakykim, va, įdėkim geležies ir ją daugina gan lengvai. Arba obuolį įdėkim. Obuolis iš vis greit daugina. Ką čia dar greit žiauriai daugina? Va, medieną kaip šūdą kokį daugina. Na, čia sakykim, tokia pamokėlė ir buvo, kobalstauną daugina biški greitai. Kardo nedaugina, nes aplūžęs seplingų galim dar rinkėt prasidauginti. Na, vienu žodžiu, viską daugina. Taigi, baigsiu šitą video, komentuokit, laikinkit, subscribinkit, sakykit, kas blogai ant šitos dauginimo mašinos ir viso.